Помогите! Вот как ты себя ощущаешь? Kur žiūrėti? Galima, nu. Labas vakaras, brangus radio šou iškiai. Aš esu Bronius, jūsų naujasis meras. Ačiū už parodytą jūsų pasitikėjimą ir atreagavimą, kad išrinkote mane naujojų miestelio meru po ilgo komunistų valdymo meto. Savo darbe aš bandysiu apimti viską, kas neapimta. Tai yra nauji sporto namai, šaulių namai, skautų namai ir upėvių nameliai. O taip pat naujas baseinas. Baseinas. Prižadu, kad kartu su savo krikščionių komanda, kur laimėjo rinkimus kartu, padarysime viską, kad raudona komunistinė lerva sulystų atgal į savo šeimininkų užpakalius, kurie randasi dar Vilniuje ir Maskvoje, ypatingai Maskvoje. Kartu su savo komanda aš stengsiuosi, kaip sako rusai, neduoti su veidu į purvą, o aš pasakyčiau į mėšlo krūvą. Visas mūsų miestelis buvo tarsi drugio krečiamas, dabar jau nebekrečiamas. In history books that you are made, so you might as well. Radio show. Sveiki, čia mūsų laida. Ne tiek jau daug laiko prabėgo nuo tų rinkimų, kai žmonės darbus skaičiuoja kaip bulvės rudenį, kurias pasėjęs pavasarį, tarsi kregždutė sugrįžus į radio šou miestelį, taip ir mūsų kūrybinė grupė čionais atvažiavo pasikalbėti, kasgi jau, kaip sakant, prabėgus tikrai jau ilgam laikui po rinkimų, nuveikta kažkas tai gero, kažkas doro, ir svečiuojamės mes jau radio šou savivaldybėje pas patį merą, pas poną Bronių, į kurį ir iškart kreipiamės su tokiu klausimu, kaip žiema jau prabėgusi ir savo želmenim pražiūrėjusi, kaip sakant, nesibaigiant ir nesulaukiamas pavasaris, galbūt tas pavasaris jau sugrįžo ir radio šou, ir nuveikti darbai, kaip sakant, kaip faktai ir kažkokie dalykai, jūs suprantate, aš noriu paklausti kokiais darbais gali pasigirti jūsų savivaldybė? Supratau jūsų klausimą labai gerai, žurnalistas. Nu ką, dabar mumi randamies mano savivaldybės kabinete. Šitas anksčiau tai vadinamas įspolkomas, dabar tapo savivaldybė, vėliavos keičia vėliavas, raudonas lervas keičia žalios lervos ir taip toliau. Tai tarsi tą laiko spiralę, kurią išrado Archimedas ar tas, kur... Nu, nesvarbu, kas yra. Aš dabar noriu pristatyti jūs, reiškia, turiu daug medžiagos pas savę. Čia daugiausia dėkingas turėčiau būti mūsų vietiniai savivaldybės televizijai RŠTV. Ir norėčiau pristatyti jums, parodyti kai kurios dalykus, savo komandą parodyti ir taip toliau. Kaip sakant, kągi, griebsim dabar tą jau problemą, kaip sakant, už ragų. Taigi, pirmiausia, supažindinkite, su kuo jūs dirbate, nes, kaip sakant, su kuo dirbi, toks ir pats esi. Nu ką, randamės dabar pas Česlovą kabinete. Česlovas yra krikščionių socialistų partijos atstovas, kuris ne taip sėkmingai dalyvavo rinkimuose, bet irgi pateko. Pas mumis mano yra dešinė ranka, vicemeras, intelektualas, taipogi vyr architektas radio šou miestelio. Geras vyras jis yra. Nu, kaip Česlovas visada būdavo toks stropus darbuotojas, jisai visada kvepavo... Kuo tu kvepavo? Ačiū, kaip sakant. Neapykantą, Ačiū šitas už pristatymą. Nu ką, savivaldybėje suradom daug darbų. Komunistinės lervos paliko, jau žiūrėkim faktams į veidą, paliko tiek daug šitos... Į akis. Nu, į akis faktams. Kad žiūrime dabar, kaip sakant,
palikta tiek darbo, kad ir šitie visi architektūriniai Čia klausimai. kaip tos arklydės, kur kaip toj Graikijoje buvo. Kultūrinės šitos, žurnalistas gal geriau žino, kokios ten. Paveldas. Nu ką, darbo daug, neslėpsiu. Darbo daug, pilna, oi kol išmieši viską. Štai, va, kad ir šitie va skundai, visi va, kur čia gavome, kur tai viskas palikta nuo komunistų laikų, nuo komunistinių laikų. Čia va, šitas popierėlis. Tarp kitko, žurnalistas, va šitas telefonas, kur randasi pas Česlavą kabinete, yra mūsų švarių rankų pasitikėjimo linija, kurią matot savo ekranuose, galite paskambinti visi, kas gali pasakyti, ką tai blogo, už 100 litų, ar tai kaimynas pidarastas, ar tai kaiminka, bobas su kiaušiniais, ar kaip ten sako. Labai sveikintina iniciatyva, čia ačiū, kad iš aukščiau nuleista, kur čia palaukite. Potvarkis, va, štai radau šitą. Potvarkių rašomas, kad norint kuo daugiau skundų, tuo daugiau gausit. Čia ne taip svarbu. Gerai. Nu, kaip sakant, ir įvedėm šitą liniją, kuri labai jau padeda kovoti su korupcija. Kiekvienas žmogus, kuris pasako, ką nors naudingo mums, dar ką nors, gauna 100 litų, o ypatingai svarbią informaciją čia 115 litų gauna. Taip matot, patys galite irgi skambinti, bo šitas telefonas jau jums, kaip sakant, yra ant akių padėts. Važiuodamas į radio šou savivaldybę, jau iš žmonių, miestelio gyventojų, sužinojau daug šiltų žodžių ir atsiliepimų apie vėl žmogų, kuris prikėlė mergiantį miestelio kultūrinį gyvenimą. Tai yra savivaldybės atsakingasis sekretorius už kultūrinį darbą, Albinas, pas kurį mes ir svečiuojamės. Ant jūsų pečių gula tikrai didelė našta. Tai yra festivalių organizavimas, šaulių parado miestelio pražygiavimas tam tikram progom. Taip pat jūs vadovaujate ir miestelio laikraščių, rengiate jaunimo šokius ir dar be abejo, tai jūsų pasididžiavimas miestelio televizija RŠTV. Prašome. Taip, žurnalistas, tačiau pamiršote paminėti, kad aš dar esu ir seniausias tiltų sprogdintojas ir savo patirtimi naujos valdžios parėdimų dalinuosi su vaikais, upeiviais ir kitais savanoriais. Ir sekasi mumi labai neblogai ir darbo rezultatą jau turbūt iš praeities matyti. Taip pat aš esu vietinės bažnyčios klebonas, vargonininkas ir Dievo avinas va. Dabar mumi randamės bažnyčioje mano, kurioje taip pat įrengta ir televizijos RŠTV studija ir laikraščio radio šou žinios redakcija, kur vadovauju taipogi aš. Štai matote negudrę mūsų techniką, kuri vis dėlto leidžia pradėti mūsų programą 6 valandą vakarą ir baigti 6 valandą ryto. Kiekvieną dieną valandą laiko turi pasisakymams mūsų meras Bronius, po to Česlavas vicemeras, po to aš, o po to rodome įvairiausius filmus. Tai ir koviniai filmai, ir filmai apie meilę, taip pat kovos be taisyklių. Ir jokių būdų pas mus neatsiranda vietos tokiom nešvankybėm kaip Byvis ir Tešlagalvis. Pfu, kad jos kur perkūnas po paraliais prasmėgintų. Tačiau kuo labiausiai didžiuojamės savo televizijoje, kad padarom autorinių, proginių laidų, kurios būna skirtos kokiai nors dienai. Kaip antai šį kartą motinos dienai skirtas ciklas Dainuoju mamai, tėvynei ir partijai. Ir dabar, pavyzdžiui, galiu parodyti vietos saviveiklininko labai talentingo įvairiausių konkursų laureato Mindės dainą, kuri vadinasi Ko rymai motulė žilgalvėlė juodbelė. Ko rymai motulė? 3, 4. Ei, motinėlė, tu žilgalvėlė. Rymai pavargus po aukštų langelių. O dabar, mėly sveteliai, pralinksmėkim, sukam ratelį į kairę pusę. 1, 2, 3. O dabar į dešinę.
Viens, du. Sveteliai. Jūs jau nuo pat Smetonos laikų pasižymėjote kaip kaime aktyvus gegužinių organizatorius, taip pat surengėte ir skautų demonstraciją. Atsiprašau, aš dar karo metu jaunuolė vadovavau žydpalaikių sušaudymui radio šou mieste, poniau. Tai buvo atsakingasis kultūros sekretorius prie radio šou savivaldybės Albinas. Tikrai matote, kad miestelio gyvenimas kultūriškai tikrai dabar jau verda. Praturtėjęs. Radio šou. Kaip sakant, miestelėnai Zbignevas yra radio šou miesto teisėtvarkos akis, ar ne taip? Nu, hila, visų pirma, aš esu socialdemokratas ir aš esu kategoriškai prieš privatizavimą visokių elektrinių, telefonų, aparatų, stočių, automobilių, policijos nuovadų, visokie asmeninį turtą, viską turi priklausyti valstybei. Kitaip, valstybei kryška, čia aš jums sakau, nes aš šitą žinau. Nu ką, dabar, kai mumi išrinka, svarbiausia, žinot, žurnalistas visada laiku, reiškia, susitarti su valdančia koalicija ir patekti į savivaldybės policijos nuovados viršininką postus. Nu, в общем, gyvenu neblogai, šičia tvarką darom, pagaunam kartais kokį nenaudėlį, nu, kur jo nebūna, žinot, čia yra automobilis, kartais pas mus bando magnitolas pabokti. Nu, в общем, tvarkomis patys matot. Raštinė pas mumi švariai, nauja pastacija atitinka Europos Sąjungos reikalavimus viską. Šiandien į gatvę pasiklausti radio šou miestelėnų. Kągi jie mano, po rinkimų atėjus į savivaldybę naujiems veidams ir vienas iš tokių miestelėnų, žinomas verslininkas Igoris, ir klausimas jam, ну как, Игорь, жизнь тебе стала лучше или нет? Ну, конечно. Раньше было, пойдешь в savivaldybę, а там клопоты, справку надо, тебя все шлют. А сейчас все нормально. Есть и справки, и бронь у вас хороший, и честно у вас нормальный чувак. И с Бигнером договориться можно. Savivaldybė работает хорошо. За какие шаши они там попали, это уже другое дело. O ką galvoja apie savivaldybę šitą jauną porą? Nu, fantastiškai, aš skaityčiau, gerai, kad pagaliau pateko tokie dori žmonės pas mūsų savivaldybę, ką tu galvoji. Jau fainuoliai pakliuvo, tai aš nežinau, visą dieną sėdėjau ir džiaugiausi, galvoju, oi gerai, kad dešinė pagaliau nulenkia kairę į kairę pusę. Покальбинами и место свячи. Ну что, я каждый год бывало приезжавший, сидишь, покупаешь морковочку, картошечку, бульбу, все, лук покупавший, еще заготовку кормов делавший, каждый год проезжавший. А сегодня идешь приехавший, да все на улицах люди же нерадостные ходят, все у вас красиво расцвело, Чигевая, Литвос, Дешиня и нереги, и Йокис, и Европа, Сайнгас, и Вчиск. Tai, kas įvyko, tikrai nesitikėjo net patyrę žurnalistai. Mūsų kūrybinė grupė tik trumpam paliko netyčiom įjungtą videokamerą, o parvažiavę į Vilnių mes radome tai, kad tai mūsų kūrybinė grupė paskatino vėl grįžti radio šou miestelį. Žiūrėkite, nuo to, ko prasidėjo visa mūsų istorija. Tu kam Игорёка машину паваги? То Игорёка отчесть раздосадованный, bet su напильнику отчесть. Mes tu zubikus patvarkysim. Oi, aš bus dantukai na напильника. Ir pyską tarp durų prispausim, ir su šilkončiku prispausim galėsim, ja? Ir į popką džegančią kolą įkišam. Aš tau sakau rimtai, tu su Lietuvos policija nieko. Sakiau, kokias mašinas vokti reikia, kokias nerekomenduojama vokti. Sakiau. Ką liulį paleidai? Kralianka, kaip tu atrodai, jokio žmogiško dostoinstvo pastavė nėra. Į ką tu pavirtai? Į klecką. Jo, ir Landsbergis čia tavęs nesuras. Ir rumūnus iš Europos Sąjungos komisijos čia neužsuks, kaip čia tau nelukėjiškai bravėsis. Čia radio šou miestelis. O tai, kad kamera pamatė pas Bronių kabinete, irgi pralenkė visus lūkesčius. Nu, sveikas. Kas? Klausyk, bronius. Nu, kas?
Labai paprastą prašymą turiu. Žinai, ant Piliakalnio reikia dukrai namą pastatyti. Klausyk, kaip čia dabar suderinčiam? Žinai, nedaviau šitams tiems leidimo, kur norėjau neonus išsikabinti, išsišikaliuoti, išsikvarkaliuoti. Ir architektūrinių kompleksų neleisiu gražių mūsų šitų daryti. Bet klausyk, man šitas reikia, žinai, spravkės man šitos. Ant Piliakalnio reikia namą, klausyk. Ant šito liekanų pilies? Noriu namuką šitą dukrai pastatyti. Klausyk. Tu norėti, tai norėk, bet kaip tai rodysi, kad klausyk, bėdoj nepaliksiu. Tavo tik tai parašo reikia, nieks nesulos, ne jokia policija. Klausyk, bronis, su dovana, čia va ir dovana, žmona įdėjo šitą. Dovana pats, va, klausyk, bronis, ateisi pas mane vakarė į namus, balių turiu paruošęs. Sūnus Budulis va grįžo iš Vokietijos, tau ten kažko prašėjai pas sūnų. Tai va prašiau čia ir čia va, klausyk, vokelį. Su gyvuliukais atvežė? Su gyvuliukais? Taip. Čia tau vokelis, klausyk. Palauk, tu čia nelys, palauk, kiek čia yra. Manau, kad susitarsim, kaip visada, dar truputį nuo savęs pridėjau. Gerai, duok tą savo. Tokie architektas pas mane. Va čia tik tavo parašiuko, va čia. Ir štampą uždėkau čia. Tai į kurtuves kviesiu su šeima, prašau, visi, prašau. Eik tu šiandien. Šios pokalbius mums suteikė telefonų stotis. Kadangi tikrai gavome prašymą pasiklausyti, kasgi šnekama, tai vadinamų švarių rankos politikos telefonu, už kągi savivaldybė gauna pinigus. Ar verta visą tai pasitikėjimu? Alio, švarių rankų politikos paguodos linija, švarių rankų, taip, klausom. Labą dieną, labas. Norėčiau pasakyti, kad mano draugas Almantas ne tik yra homoseksualistas, jis tvirtina vaikus ir net įrašinėja tos video filmukus pas save stovi, kuriuos rodo po to per šitą Albino televiziją. Kaip tai rodo? Koks? Ar jūs esat ponas tikras, kad jis yra pederastas? Taip, žinau, ir vagysčius, taip pat jis pavogė iš manęs, iš mano sodo, pavogė grėblį. O kas jūs manot, ar verta jums už tai duoti 100 litų? Manau, kad taip. Gerai, užeikite į kasą pas šitą pas Zbignevą į nuovadą. Aš visada būsiu pilietiškai aktyvus, laukit mano skambučių. Gerai, nieko čia tokio reikia paskust kartais kaimyną savo, kad tvarka būtų valstybėje kaip kumštis. Teisingai. Tai būdavo prie Vytauto, apie ko ten. Teisingai. Tai ačiū Jums, kad padėjot išklausėt, o neatsirastų vietelės ten man pas Jūs padirbėt kažkur. Nežinau, užeik kitą dieną, nepamiršk, kad reikia atsinešti, ką nors užeik rytoj pas mane į kabinetą, tiesiai pabelsk ir tada pašnekėsim, nes lyg tai trūksta čia viena etato. Sudėl. Čia Binga skambija. Šitasgi patikrinkit pas Igorį, man atrodo, kieme stovi kažkoks didžiulis aparatas ir rūksta dūmai. Neaišku, ką daro. Man kelia įtarimą, aš nežinau, į ką kreips. Ir dabar pagalvojau, nes žmonės sako, kad pasiekant ar tai samanę verda, ar pilstuką daro, ar šitą narkotikus daro. Nuvažiuokit patikrinti. Ir da, kai vakar buvau pas Česlovą dėl neono reklamos, tai tas Česlovas jūsų savivaldybės davė suprast, kad nori kyšio. Prašau atsižvelgti. 100 litų nepamirškit man, bo neturiu už ką susimokėti. Vietiniai radio šou miestelio žurnalistai jau seniai susidomėję tam tikrą kriminaliniais žygdarbiais pagarsėjusią asmenybę, tai yra dabar taip vadinamo verslininko Igoriu. Ir štai yra nufilmuota medžiaga ir tikrai dėkojam vietiniam žurnalistam už tai, ką galime parodyti visai Lietuvai. Не гневайся, Игорь, не гневайся. Сделаем тебе этот лицензию, сделаем, я ж тебе дал слово свое. Завтра твое слово на слово, а сегодня это говно. Не гневайся, Игорь. Игорек, я ж тебе сказал, договоримся. За чьи бабки ты попал в Совивальдибе? За чьи? Знаем. За свои? Знаем, за чьи бабки. Зачем? Не кричи ты так громко. Слушай, я тебе сказал, там есть некоторые проблемы в районе центра, и я думаю... Не управишь казино здесь строить, а? Дашь совет свой? Ты же знаешь, что не позволено в Литовской Республике. А по морде позволено здесь?
Ну не гневайся, Игорь. Игорек, ну я... Иди и делай. Зачем бабки работаешь? Иди и делай. И своему вот этому придурку Чеслову скажи, что иди и делай. Иди нахуй отсюда. Taip, gerbiami televizijos žiūrovai. Tikrai reikia dėkoti Dievui, kad yra laisva ir nepriklausoma spauda, nes kitaip neparodytum viso to purvo, kuris galbūt vėl atsigręžia ir drebia kartu mums su dar esančiu tarsi žiemos sniegu į veidus. Neskubėkite daryti tam tikrų išvadų, pagalvokite, pamastykite. Nenorėjom sugadinti jums nuotaikos, bet toks gyvenimas. Iki kito karto. Aš jums rimtai sakau, susidorosim su visais žulikais, nusikaltėliais, aš jums duodu savo žodį brangus radijo šou miestelėn. Štai visa mano komanda, jūs esat gerose rankose. Aš jums rimtai sakau. Kas tau nepatinka ten? O tai sėsiu ir išvažiuosiu ir kukuosi čia tada. Brangus miestelėnai, netikėkit, ką apie mūsų rašo spauda Vilniuje, tie visi rytai ir vakarai publikos. Aš jums rimtai sakau, susidorosim